Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Jūsų laukimas pagaliau pasiekė paskutinę stadiją. Laukti nebėra ko. Didžiausias lietuviškas sporto renginys pasiekė savo finišo tiesiąją ir mūsų laukia desertų desertas. Su Vilniaus rytu tiek ir dabar finalo pradžioje su Žalgiriu grįždamas į gynybą nuolat yra susiemęs už rankos, ar už dildo, ar už piršto, nežinau, bet pasirodymas to susitikimo ketvirtajame kelinuke, bet dabar žalgiriečiai puikiai žino, ko iš to tikėtis, bet žinojo jie ir ko tik šiek tiek atsidengė ir nelaukdamas metą. Metimas sunkus, netaiklus, o Žalgiris kaip staigiai rūksta į greitą puolimą. Edgaras Ulanovas vienas nuo kranto iki kranto. Ei, išties, šio žaidėjo meistriškumas palieka labai didelį įspūdį. O štai kokia aukšta trajektorija. Tomas Dimša. Kol kas viskas pagal Žalgirio planą. Arnas Butkevičius, kaip Žalgiris žaibiškai rūksta į greitą puolimą, nelaukdamas. Jeigu Žalgiris pradės triuškinti Jonavos komandą jau pirmoje mačo pusėje, gali būti, kad mes daug senų istorijų turėsim pasakot antroje dalyje. Jis tikrai tikėjosi kitokio. Polonara, Giedraitis pagauna klauzautą situacijoje Šeškų, išveda laisvam metimui Butkevičių. Pabula proga, Butkevičius skraido, ima kamuolį, deda iš viršaus. Bet dabar ir pats bando verštis arčiau krepšio, lieka labai nedaug laiko metimui, bet spėja Kreišmantas atmesti kamuolį. Jeffrey Geretui, Geretas spėja išmesti kamuolį į krepšį. Ir... Dimša atakuoja Bičkauskį ir pamirštas Edgaras Ulanovas, vienišas baudos aikštelė. Dėjuota šį savaitgalį Šiauliuose ir... su galimais marškinėlių krituliais. Edvinas Šeškus. Įspūdingas šau. Nepraleiskite, nepabėkite, neišeikite. Jonavos komanda rezga paskutinę ataką pirmoje dalyje. Edvinas Šeškus pila tris ir gerimas jau. Džepas čia užsidirbo ketvirtą pražangą. Dovis Bičkauskis iš toli, pailsėjęs paugosios pertraukos. Įkritęs, kaip dabar Birutis blogai nusimeta kamuolį tiesiai Bičkauskiui rankas. Antrą kamuolį perko, Dovis Bičkauskis. Galiai išnaudoti Maksvalo, nes sportinė pražanga. Pirmą pusę darbo jie jau padarė. Ulanovas serviruoja perdėmą Heisui. Pasitakėjimą, tikėjimą ir galimybės. Labai greitai jau žlugo. Dabar Watsonas gali lyginti rezultatą. 3 taškai, siaučia amerikietis. 49-49. Watsoną Jonas. Ne rytoj, ne poryt, dabar. Žiūrėjim 5 sekundės metimui. Edvinas Šeškus ilgai ieškojo Gorano Huskinčiaus. Bet dabar Kreišmantas prieš Edgarą Ulanovą. Ulanovo globą perima Huskinčius ir Ulanovas įveikia. Ruskičių ir Bičkauskis praranda kamuolį, ketvirtąjį kelinuką žalgiriečiai pradeda labai užtikrintą atkarpą 8-0 per 3 minutės. Vėjas Žalgiryje ir štai neatsargus perdavimai ties klaidos riba. Jonava tęsia ataką, Goranas Ruskičius pelno taškų su pražanga. Jonavos į bet kovoje. Kitame aikštės gale Goranas Ruskičius, Jeffrey Geretui, Geretas iš aikštės. Taiklus metimas. 68-71. Jis atsiduria kamuolys, Laurino Biručio užtvara, Lekavičius palygia lidelinėje įkirtinėjančią Marnui Kutkevičiui. 2-1. Ir Lukas Lekavičius ten atliko puikų darbo, dėti užsivesti, gali sugražinti intrigą iki maksimumo, gali kaip tik ją pritemdinti, o intriga tik tai kyla. Žalgiris klysta gynyboje. Prieš Rolandą Šmitą, Laksos užtvara, Edvinas Šeškus prieš Kevarijų Heisą. Šeškus išsiveda Heisą su savimi, Šeškus veržiasi į kairę. Ir kauna stogas, Kevarijus Heisas. 7 taškais. Šiais metais Kauno Žalgiris įveikė Jonavos, bet 4 taškų skirtumų. Bet koks tai buvo nepamirštamas finalas Šiaulių arenoje. Ir žalgiriečiai spaudžia rankas savo varžovams ir Edgaras Ulanovas mačiau iš karto pasisveikino su Kreišmantu, su Šeškumi ir atidavė pagarbą už kovą. Tos pagarbos Jonava verta, o Kauno Žalgiris rodo, kad kai reikia imti titulus, jie juos jau ima. Kauno Žalgiris įrodo savo pranašumą ir Kasys Maksvytis švenčia pirmąjį iškovotą titulą.